Gerbėsiu Kristui, brangus broliai, seserys Kristuje. Labai džiaugiuosi, norėdamas jūs pakviesti į švento rašto studijas. Studijas, kurių metu mes tik žvelgsime į Senąjį testamentą. Aišku, kodėl į Senąjį testamentą? Nes Senasis testamentas yra ta Dievo tautos, išrinktosios tautos, Izraelio tautos patirtis, keliaujant per istorijos vagą link paties Kristaus. Ir būtent žvelgdami į Senąjį testamentą, mes šių paskaitų metu mokinsimės atpažinti tam tikras, sakykime, Kristaus apraiškas būtent Senajame testamente. Ir čia, brangus broliai, seserys Kristuje, labai nuoširdžiai kviečiu gilinti savo tikėjimo kraitį. Ir beje, startas jau spalio 6 dieną, ketvirtadienį po vakaro mišių. Kviečiu, ateik ir tu, stengsimės pažinti kartu būtent Senąjį testamentą.